Prie Kaišiadorių katedros sienos amžinojo poilsio yra atgulę ypatingos asmenybės, kunigai, prelatai, kanauninkai, artimi palaimintojo Teofiliaus Matulionio bendražygiai. Teodoras Brazys, žinomas kompozitorius, bažnyčios ir liaudies giesmių ir dainų mylėtojas, tautosakos rinkėjas, garsus dėstytojas, kuris dėstytojavo Lietuvos universitete, profesorius dėstytojavo Vilniaus kunigų seminarijoje. Kai mirė Teodoras Brazys, išlikusios nuotraukos šitoje vietoje, ugningo pamokslą, sakė Juozas Tumas Vaižgantas. Prelatas Stanislovas Kiškis, žmogus legenda, jis buvo dar Kaišiadorių vyskupijos kancleris tarpukario Lietuvos laikais, mokėsi Peterburge, mokėsi Vilniaus kunigų seminarijoje. Nemažai metų jam teko būti lageriuose, taip pat buvo ir misionierius. Jisai po praleistų lageriuose metų sugrįžo į Lietuvą, atvyko pas Teofilių Matulionį, gavo jo palaiminimą ir vėl atgal grįžo į Krasnojarsko sritį tam, kad galėtų patarnauti žmonėms tremtiniams. Šiam žmogui mes esam labai dėkingi už palaimintojo Teofiliaus Matulionio atsiminimų išsaugojimą. Maždaug apie 1970 metus jisai išleido dar rašomąją nelegalią mašinėlę atspausdintą palaimintojo Teofiliaus Matulionio gyvenimas, surinkęs visą literatūrą, paskui ją pasiuntęs į užsienį. Jo rūpesčiu buvo pradėta ir beatifikacijos byla, ir kai tapau tik vyskupu, jis ir kreipėsi čia per kunigų tarybą, kad reikia kreiptis į Vatikaną ir prašyti, kad leistų mums pradėti beatifikacijos bylą. Prelatas Jonys labai nusipelnęs mūsų vyskupijai. Jo gyvenimas artimai susirišo su Teofiliu Matulioniu, kai jis grįžo iš lagerio, prašėsi, kad jį priglaustų prelatas Jonys. Birštone vieną kambarį užleido, nors Birštone būnant, Teofilius negalėjo daug reikštis, bet Birštone pašventino vyskupu Vincentą Slatkevičių. Tai už šitą labiausiai užpyko, Jonį suėmė ir nuteisė jį 4 metam. Taip turėjo lagerį atbūti už tą ištikimybę, už meilę parodytą Teofiliui Matulioniui. Žmogus, kuris yra legenda, ilgametis Kanados lietuvybės veikėjas, tėviškės žiburių redaktorius, rašytojas, filosofas, publicistas, prelatas Pranas Gaidamavičius Gaida, naudodamas Stanislovo Kiškio medžiaga, 1980 metais jisai parašė knygą Nemarus mirtingasis apie palaimintąjį Teofilių Matulionį ir tą knygą išvertė į įvairias kalbas. Tuo metu, kai Lietuvoje apie palaimintąjį Teofilių Matulionį mažai kas žinojo, nes tiesiog sovietinė valdžia stengiasi visokiais būdais nuslėpti jo asmenybę, tai plačiajame pasaulyje tikrai buvo nemažai žmonių, kurie dėka prelato Gaidos Gaidamavičiaus apie Teofilių Matulionį žinojo ir žavėjosi jo asmenybę. Jo nuopelnai apdovanotas valstybiniais ordinais, šviesi mūsų vyskupijos ir visos Lietuvos ir visų lietuvių pasaulyje asmenybė.